norėčiau išgerti visą ežerą. Jau keičiasi metai skęstų rankose. Lengvumo. Ir nieko šitam krante nepasirodo, išskyrus gandrus ir bites. Žinau, tai ne mano dalia. Čia laukia kusvyla oda. Gal reikia geriau kitą kartą galvoti, ko tu nori. Naktį palikai mane prie peršo. Mėnulio šviesoj palaimingai skęstu, laukdamas dienos. Nu, ačiū už beržą, ačiū. Labas. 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 Tu labai graži. Atikrai. Norėjau tą patį. Kaip ir šita daina, kurią, manau, mes būtumėm bent vienas davę savo dalyviams kitose etapuose. Man labai aš vizualizuoju, kaip ant to beržo čia turėtų būti tas naktyje surišta visa ir tokia kančioje. Kaip tu jautiesi dainuodama šitą dainą? Nu, romantiškai taip gal, aš tokia kur. O tu įsivaizdavai save, to, taip už surakintą vidurį nakties? Jo, ir tada gale toks buvo toks, kur mane paliko jau, aš jau viskas. Kažkaip bandžiau labai išjausti. Bet dar tas makijažas toks. Man kaip tik žiauriai tos romantikos, kažkaip pritrūko, žiauriai pritrūko romantikos, nes šita daina, nu, jinai ant to pastatyta visiškai yra. Ir aš grinai, labai geras žodis iš tikrųjų, kad trūko romantikos, man vietomis Angelo priminė tokiu mikrosekundėm, taip galvoju, o, blema, ir tada vėl toks, ir toksai atrodo, net ta pati duobė, kur jautriausia vieta, noriu švelniai, bet vis tiek taip užspaustai, kažkaip, nu, keistai suskambėjo tiesiog daina. Jo, tokio delikatumo, tokio gal dėmesio detalėms, neveltų iš tos dainos atlikėjai Free Finger Monika Liu, nereikia dainuoti taip kaip jie, bet tai vis tiek yra labai geras įkvėpimas, kaip galima atlikti kūrinį. Nes Monika Liu savo balsu gali ištaškyti visas šitas sienas ir jinai gali, bet jinai privalo to daryti. Ir Lietuvos balse nebūtina rodyti savo plataus diapazono ar ten rodyti, kokia tu esi ugninga ir panašiai. Kartais užtenka tiesiog ateiti ir papasakoti savo istoriją. Ir būtent šita daina labai šiaip tam tiktų, atrodo. Bet man pritrūko tokio, žinai, kai į skalbimo mašiną kartais dedi rūbus ir tau tokie brangus ten rūbai skalbėsi, kad tu ant to delicate režimo jungi ir žemą temperatūrą, kad tik nieko nesugadin, kad palik taip, kaip yra. Tai man šiek tiek tokio, va tas žodis romantika, tokio delikatumo šiek tiek trūko. Aš visiškai pritariu mokytojam. Labai koketiška daina, atsargi daina. Ir man atrodo, kad tu taip grebei tajauti už ragų. Ir tai nebūtinai buvo geras sprendimas, nes šiek tiek vat, sugriuvo tas toks grožis dainos. Bet ilga kelionė tavęs laukia, tikiuosi. Įdomi. Mokytojai šaunuoliai viškai jaučia. Aš manau, kad galima būtų šitą dainą atlikti ir intensyviau, nebūtinai taip romantiškai ir lengvai, bet čia yra esmė, kad ne visas dainas, ne visas tuščias vietas reikia užpildyti. Man būtų užtekę, kad ji nebandytų užpildyti tuščių vietų, pauzių, makaronais ir įmantrybėm ir vingrybėm. Man atrodo, nuima va to 30-40% tavo galimybių, tas jaudulys, kuris va, pakiša tokią va, koją. Ir aš kaip ir galėčiau suprasti, kad tai yra, nu, ne kiekvieną dieną mes šitoj scenai būna, aš ir pasinai tą scenai, nu, kiekvieną kartą ten meldžios visai ir galvoju, kaip išnešti sveiką kailį. Ir niek nepraeina jau 25 metai scenų, aš niekaip negaliu susivaldyti. Ir tai yra siaubingas dalykas. Tai mano koncertuose aš galiu 2-3 dainas, kol ten atsipalaiduoju ir tada jau pradedi kažkaip matyti bent jau, ar yra žiūrovų, ar kas nors klausosi, atsimerkia galų gale. O čia jūs turite tik tais 1,5 minutės ir jūs turite atnešti iš karto deimantą. Kartais mažiau yra daugiau. Bet žinai, kuo daugiau eisi, tuo geriau seksis. Jo. Tiesiog, eik. Dar labiau savim.
Ačiū. Nespėjai pamatyti visų pasirodymų? Nenusimink. Visus juos rasi Lietuvos balso YouTube kanale.